Sveiki visi namuose neišėjų žiūrovai, su jumis ir Mes Life, ir šiandien jums pristatau Black Ops 1 gameplay'ų. Tai gameplay'us bus 38:1, naudosiu daug skirtingų ginklų šiame gameplay'uje, iš karto naudosiu spasą, vėliau pasikelsiu galilą, mirsiu, pasikelsiu famasą, kad su jo kokius 3 kilus gausiu, tada stonerį pasikelsiu, kuris su įpogu bus, tai su jo nemažai kilų iš tikrųjų padarysiu. Na, kalbant apie įpogus, tai turbūt nedaug pas juos naudo iš tikto per žaidimus ypač kalbučio. Tai man, aš ir anksčiau nedaug naudojau, bet man per Black Ops 2 labai patiko įpogas. Per Black Ops 1 pasikėlė stoneris su įpogu, tai tiesiog iš tikrųjų nustebau, ant kiek įpogas yra, na, tikrai vertingas attachments. Na, verta išbandyti iš tikrųjų yra. Tai va, o šiaip plačiau apie pirmą Black Opsą, tai tuo metu, kai aš gavau pirmą Black Opsą, tai buvo porą mėnesių po jo išleidimo, pas mane buvo, na, kaip sakant, biški pasenęs kompas, na, pas mane buvo dual core'as, ir ant kurio turėjau žaisti su mažiausiam grafikom ir jis netgi biški lagindavo kartais, tai daug to pirmo Black Opsą taip ir nepalašiau, taip ir nepasidžiaugiau žaidimu iš tikrųjų, mažai taip. Mažai tikrai pražaigas, tai bet nepilnas 300 valandų buvo šimtus pašiešo. Taigi va, tai dabar kartais palaušiu pirmą iš tikrųjų. Pirmas, na, nedaug ir nuo antro to atsidėta Black Ops, nu tai nauja. Iš tikrųjų vis tiek panašu žaidimą, ne kaip ir Triadko, kur tie žaidimai iš tikrųjų. Matosi iš karto. Tai va, tai gameplay'us, aišku, apie pirmą Black Ops gauti nesunku buvo, nu šitą gameplay'ų gavau per Velykas ir... Na, iš antrą, aišku, bandymą, nes per pirmą žaidimo sesiją, per gal kokią valandą su pusę, gavau 3 ginklojus neblogus, toksus su snaiperiu ir panašiai, bet nieks tas žaidimo teatrė, nieks iš šitų ginklojų neišsisaugojo, dėl kažkokių priežasčių to serverio iš vis neįrašinėjo, taigi, na, neturėjau šitų ginklojų, tai radau jas tiesiog. Tai va, tai iš antro bandymo, na, po poros game'o tiesiog gavau ganėtinai neblogą gameplay'ą. Na, ir turėjom padaryti video iš tikto. Na ką, toks velykinis gameplay'as, tik dabar jau velykos trumpai visau. Tai va, o killstreak'us kokius naudoju, tai turbūt UAV, napalmas. Oi ne, ne UAV, napalmas, tiesiog pirmas napalmas, antras lagbatas ir boksai. Va, nes, na, nežinau, popsas toks loadoutas, na, napalmas, tiesiog neturėjau išbandyti, ant kiek jis yra veiksmingas, nes jis mažai visų žaidimų. Na, neblogas ištikta. Na, blackbatas taip yra blackbatas, pas jį nusistatęs, na, 9% kad susirinksiu į doksus tos. Tai va, doksai irgi truputį kilų padarė, aišku, nedaug, bet, na, kaip tokiam atakui, manau, neblogai ištikta. Mapas yra vila. Na, kaip ir sakau, mažai tą pirmą Black Ops iš tikrųjų žaidęs, tai nežinau, kuris mapas man patinka, kuris nepatinka, iš tikrųjų vila, na, toks vidutinis turbūt man yra, galvot, daugiau toks į prekat man iš tikrųjų daugiau gal patinka. Tai va, kad, na, aišku, pirmieji Black Ops mapai ant tiek ant tų power position'ų remiasi, kad daug labai camperių yra, va daug, va tokio kaip ir šitoj vietoj, prisižiūrėkit, šitas va baseinas, tie va visi kampai, na, tiesiog puiku va čia kempint už visų šitų dalykų. Va taip pamatysite, va dešiniai manęs kemperis dabar bus. Na va, įsilindas tiesiog čia tūpė. Na, gaunu toksus į nesunkį nušaudamas. Tamsios vietos irgi turbūt ne pats geriausias. Va, ne pati tai yra geriausia vieta čia bėgot. Nes, na, kaip tamsiose vietose, jau matysiu priešinkas. Tai va. Ką čia dar apskaitai, nu jum bandome padaryti gnų video, tai Counter-Strike 1.6 biški žaidim, na reikia dar truputį pažaist, kad, na, tai, sakau, nekanas tokį gerą gauti linksmą ištiką, na, bus ir tų MV3 visų gameplay, na, viską, ko pagaidavot, mes viską tą galim daryti, nes neįrašiau, kad, na, artimiausiai planai, tai 1.6, pirmas Black Ops, MV3, tai vėl pirmas Black Ops, va jau, ir yra, tai, na, nežinau, jeigu man labai patinka tas pirmas Black Ops, tai galiu nesunkiai dar kokių gintai iš tikrųjų gauti, gal su kokiu loadoutu, vat kaip su to stoneriu, taip pat daugiau nesustoneriu, vat su šokie, tai, vat su snipe, kokių man snipinimas pirmo Black Ops tikrai labai patinka iš tikrųjų, aš, na, snipin beveik nemoku, bet pirmo Black Ops, tai man labai tiesiog patinka, nes nelabai gerai moku, bet geriau negu kaip kas draugužas, tai va. Taip, nu, čia pirmas Black Ops'as, na, gameplay man tai jo atrodo gražiai, kaip pasižiūriu kitų YouTuberių iš tikrųjų.
Atrodo įdomiai, netgi pats norisi, nu, pačiam norisi, kad spalošti, pasižiūri, bet, na, pažaidus žaidimą, tai ne visą laiką taip būna įdomu iš tik. Daug kemperių, mažai žaidėjų ant PC, tų servų, beveik visi vieni nuktauna servai, o kur nenuktauna, tai žiaurų skilai dažniausiai įlinga būna, tiesiog sėdi, tai, nu, tai, irgi. Jo, na, čia, vat, vėlgi, kemperiai, dar kaip kemperiai, sėdi, nieko nedaro. Naš samoliot razviečiai. Na, šiaip spasas biškiai OP, aišku, nu, bet nežinau, tiesiog nuturiu išbandyti spasą, bet, nu, kompensuoja tai, kad, vat, pasikelęs ginklą esu. Taigi, va, gimplėjus mano kaip ir baigėsi, taigi, iki kitų susitikimų, ir jeigu kokio gimplėjus būtent norite, tai palikite komentaruose, pasitengsim gauti. Gyva, iki.